Rusijos ambasadorius atvyksta į užsienio reikalų ministeriją išklausyti informacijos apie iš Lietuvos išsiunčiamus 3 Rusijos diplomatus. Paprašėme, kad 3 ambasados darbuotojai paliktų Lietuvą, nes jų veikla netitinka diplomato statuso ir nesuderinimas su šia veikla. Tiesiogiai pasakius, tai veikla susijusi su specialiosiomis tarnybomis, karinė ir civilinė žvalgyba. Tai tiek galėčiau pasakyti nedetalizuodamas. O jie seniai veikia čia daugelį metų, ar tik buvo atvykę, sakykime? Čia įvairiai, nevienodai, bet irgi tų detalių mes neatskleidžiame, tiesiog ir pavardžių, tiesą sakant, nėra tokios praktikos atskleisti, tačiau informuota yra ambasada. Tiesiog toks sprendimas ir per 7 dienas tikimės, kad jie paliks Lietuvą. Ministerijoje užtrukęs vos 14 minučių, ambasadorius sako taip ir neišgirdęs įrodymų, kad 3 jo kolegos iš tikrųjų dirbo žvalgyboje. Aš klausiau, kuo jie užsiėmė, bet negavau jokio atsakymo į šį klausimą. Užsienio reikalų ministerija mano, kad jų veikla nesuderinama su diplomatija, bet aš tokių duomenų neturiu. Anot Udalcovo, iš Lietuvos išsiunčiami 2 aukšto rango diplomatai ir gynybos atašė. Į tokius Lietuvos veiksmus Rusija tikina neabejotinai reaguosinti. Reaguosime būtinai. Yra principas, kurio Lietuvoje ne visi supranta, kad visus nedraugiškus mums žingsnius reaguosime atitinkamai. Išvysime irgi žmonės. O ką mums daryti? Lietuva ne tik siunčia lauk Rusijos šnipus, bet ir plečia Lietuvoje nepageidaujamų Rusijos piliečių sąrašą. Vadinamasis Magnickio sąrašas išplėstas iki 70 asmenų. Pagal šį sąrašą į Lietuvą draudžiama atvykti rusams turintiems problemų dėl korupcijos, pinigų plovimo ir žmogaus teisių pažeidimų. Dar 23 asmenims uždrausta atvykti į Lietuvą, nes jie gali kelti grėsmių nacionaliniam saugumui. Yra teisėsaugos jėgos struktūrų pareigūnai, politikai, įvairių reiškia žmogaus teisų ir laisvų varžymų prisidėję šalyje, dalyvavę tiesiogiai arba netiesiogiai, galbūt įtarimai dalyvauja organizuojant politinės žmogžudystės. Tai va tas segmentas, nes būtent susijęs su žmogaus teisėmis ir tais pažeidimais va taikomas Magnickio sąrašą, o jau ta kita grupė žmonių, tai jau čia daugiau susiję su tuo, kas gali kelti grėsmę mūsų saugumui. Tokių priemonių Lietuva kartu su kitomis šalimis imasi rodydama solidarumą Britanijai dėl buvusio rusų šnipo apnuodijimo. Jungtinės valstijos paskelbė, jog išsiunčia net 60 Rusijos diplomatų. Taip vakarų šalis siekia bendromis pastangomis ardyti Rusijos žvalgybos tinklą. Reporteris Arpras Paknys, Vilnius.